palieki šaudulys. Gyva. Tikiu. Kas tu? A, labai drabu. Aš esu Ema. Ema, labas. Labai fainai, kad tu čia. Ačiū. Kaip sugalvoji čia ateiti? Labai ilga kelionė buvo, kažkaip atsirado labai daug žmonių, kurie kažkaip pradėjo drąsinti vienu metu, visi vienu metu, ir pradėjau imti kaip ir ženklą, kad galbūt ir laikas, nes kažkaip visada tai mylėjau, visada traukė, bet kažkaip pat pasirinkau. Reikėjo kitų žmonių, kad pasitikėtum savim, tai? Šiek tiek tikrai, bet ir pati jaučiau, kad gal jau laikas ir kad tikrai, kad noriu ir tikėjo. Nu, tai sveikinam, kad priejo tas laikas ir labai dėkojam tavo draugams, giminėje, nežinau, kas tave padrasino čia ateiti. Nes daug. Šiandien visi keturi atsisukom, dėja kažkas paspaudė bloką, Jessica. Dėja? Ką? Dėja, nežinau kas. Tai va, tai. Jis man keršė ir jis man įpašinčius tiesiog smogė, nes aš dievinu šitą dainą, aš klausau būtent laivo versiją šitos taip, dainos. Taip, taip, taip. Ir yra kažkas tokio, aš klausau jos ir man šiurpai bėga, aš verkiu, jinai nepaprastai sudėtinga ir tu ją padainavai, taip išjautai. Ir aš tiesiog galvoju, wow, čia ženklas. Turi būti mano komandai atsiprašau. Blokas. Ne, nes aš garantuoju, tu net nežinoji šito gabalo, garantuoju. Skirtumas. Nu tai kas? No. Bet man jisai reiškia tiek daug, aš iš karto surezonavau ir aš gerai, visko blokas. Klausyk, čia tu ar Mantas? Mantai, čia tu, aišku, kad tu, ką aš čia dar klausiu. Kaip mėla aš labai, labai, man labai sunku yra, aš tikrai labai liūdžiu. Tu nuostabi. Ema, nuostabi. Iš ties, pati pradžia tokia buvo nedrasi, tarsi, nu, va, taip ir atrodo, kad atėjai iš tokio didžiulio nepasitikėjimo, nu, ta kelionė turbūt iki čia buvo tokia didelė ir artimi žmonės, kol kažkaip įtikino tave, kad tu jau gali, tai ta pradžia tokia šiek tiek buvo neužtikrinta. Taip. Ir... Bet kas per vidurį atsitiko, kas vyko su tavo šituo, va, visu va, šituo, va, ir tavo balso visos spalvos ir tai, kad tu tenai vartai, tai labai patiks Rositai Čivilytei, aš garantuoju. Žinoma, ir man patinka ir kviečiu į savo komandą, galim nueiti labai labai toli. Ačiū labai. Labai tikiu tavim. Čivilytė parodė man šitą dainą. Labai atspėjai. Ženklai, tėžiasi. Man atrodė, kad tu net nedainuoji, kad tu ir dainuoji, bet ir meldiesi. Buvo labai tokia, kai atsisukau, džiaugiausi, kad nedelsiau iki pat galo, kad galėjau tave pažiūrėti. Buvai labai organiška ir aš taip niekada nepadainuočiau kaip tu.
tu darai tokius sudėtingus dalykus, tu realiai žongliravai prieš mūsų visus čia sėdinčius patogiai. Ir man atrodo, kad iš tavęs nieko nereikia išimt, atimt, reikia tik pastiprinti ir prisijungti prie tų žmonių, kurie tavim tiki. Ir aš labai norėčiau būti tavo globėja šitam projekte ir priminti, ką tu sugebi, ir priminti, kad tu gali dar daugiau. Tik pati dar to netrakinai. Wow. Ir tu vis turi, vis, tau dievulis viską sudėjo, tau tai reikia pačiai dabar kaip kokiam kompiuteriniam žaidime atrakinti ir pasimatuoti, koks jausmas. Tai labai kviečiu tave į savo komandą, man tu atrodo tokia labai sava, nuo to, kaip esi apsirengusi, nuo tavo kūno kalbos tiek dainuojant, tiek dabar. Tai... Ačiū labai. Jo, mes čia pešamės dėl tavęs, nes tu visiškai verta šitų peštinių ir... Ačiū labai, labai daug reiškia visi žodžiai, tai tiesiog esu apimta labai dėlės laimės ir labai džiaugiuosi, kad atėjau ir nelaukiu nei kitų metų, nei nieko, tai labai labai vertinu. O kiek tau metų yra? 21. Sutinku su tuo, ką sako, tas visas tekėjimas ir žongliravimas, ta prasme, viskas yra ok, bet man asmeniškai fainas tas unikalumas ir tu jį tikrai turi, ta prasme, tai kol kas vienas turbūt iš išskirtiniausių pasirodymų, bet tuo pačiu man atrodo, kad jį reikia šiek tiek suvaldyti. Lega. Nes 3 minutes klausyti besipinančios kasos, man norisi šiek tiek kontrolės visame tame. Žinau. Nes nesinori ant to paties visą laiką važiuoti, žinai. Taip. Jau kitam pasirodyme norėtųsi parodyti kažkokią tavo tokią tiesesnę liniją, o ne vinguriavimą, bet jo niekur neišmesti. Faktas, kad tai yra tavo, visiškai tavo dalykas, kurio niekas kitas čia neturi, kol kas šiame sezone iš to, ką mes girdėjom. Tai toksai mano misija ties tavim būtų nepamesti tavęs, bet to pačiu ir paieškoti stiprybės šiek tiek ir tokios tvirtesnės kojos. Bet kviečiu į savo komandą. Ta prasme, man žiauriai fainas yra visas piešinys, kurį tu pieši. Ačiū labai. Tikrai labai labai daug reiškia visi žodžiai ir laikysiu širdelį. Tai. Visi mokytojai tokias kalbas kelia, jūs juokaujat gal? Vis tiek reikia pasirinkti turbūt vieną. Giedriau. Ačiū. 3 mokytai prie. Tai kurį renkiesi tu? Aš visgi rinkuosi Gabrielę. Bet ačiū labai, tikrai labai daug ačiū. Bet Beno padarimas geras buvo, ne? Be abejo, tam. Žiūrėk man jokis. Nespėjai pamatyti laidos? Žiūrėk visus pasirodymus Lietuvos balso YouTube kanale.